Labas vakaras visiems, sveiki prisijungę į Alliansium organizuojamą live transliaciją ir šį vakarą mes kalbėsime apie santykius. Tai sveiki prisijungę, labas Viktorai, sveikas. Labas Astijau. Taip, draugai, parašykit, prašau, ar matot, ar girdit, ar viskas gerai, uždėkit kažkokią emociją. Mums svarbu žinoti, kad jūs esat su mumis. Taip. Taip, tai šį vakar kalbėsim apie santykių tipus. Jevgenijus pasidalins tris, kad yra tik trys tipai. Aš spėju, kad jį yra myli, nemyli ir turbūt myli. Kažkas to. Bet nežinau. Sulauksim jo ir iškamantinėsim. Tai, draugai, prašau, būkite aktyvus, pasidalinkit transliaciją, pakvieskit savo draugus. Visi turime santykius, visi turime įvairių situacijų. Tam ir organizuojam šitus pasisėdėjimus, kad galėtume pabendrauti tomis temomis. Gerai, na, kol žmonės po truputį jungiasi, aš noriu priminti vyrams, jog lieka vos kelios dienos, jau šį savaitgalį bus vyrų stovykla. Nuo penktadienio iki sekmadienio, kas dalyvauja gyvai, kas dalyvauja online, tai šeštadienį ir sekmadienį pilna diena mokymų apie vyriškumą, apie visus svarbius dalykus vyrams. Kalbės Jevgenijus griežtai, aiškiai, nebus jokių titilėlė. Susirinks vyrišką kompaniją, turėsim stiprų laiką, tad vyrai susiemam save į kumštį ir važiuojam. Gausite daug naudos, sustiprėsite emociškai, išvažiuosite visai kitokie žmonės, kitokia asmenybė, mokymą jūs transformuos. Tikrai neturite tokios aplinkos aplink save, kokią gausite ten, nes būsite ne vieni, būsite tarp vyrų, kontaktai, pažintys, nuotaikos, emocijos, tikrai nepamiršite ilgam. Tai pasidalinu nuorodą, viską plačiau rasite štai čia. Einam, perkam, nieko nelaukiam, vyrai priima sprendimus čia ir dabar, o be to nuo rytojaus mokymai brangs. Tai nieko nelaukia. Kalbant apie pinigus, aš vis pažiūriu įvairius video mokymus, domiuosi apie finansus investavimą ir prisiminiau, kaip tik apie tokią taisyklę noriu pasidalinti, taupimo investavimo taisyklę. Viktorai, gal ir tu būsi girdėjęs, žmonėm jau bus įdomu. Trumpai, kol ateis Jevgenijus, papasakos. Jūs gaunate atlyginimą ir jis išsidalina. Kažkokia dalis eina jūsų būtiniausiam reikmėm, ten mokesčiai yra, mokat maistą perkat, ne, tam, kad tai turbūt iki pusę atlyginimą, nežinau, čia kiekvieno individualiai. Eina tenai. Na, o likusias dalis, kur išdalinam. Jeigu neturim plano, nu, tai tiesiog kažkur išleidžiam, nepastebimai jie išeina. Tai va, tai yra tokia, nu, taisyklė, kad reiktų atidėti dalį atostogom, kažkokį ten procentą nedidelį kiekvieną mėnesį. Jeigu atidėsit, per metus laiko susikrausit gražią sumą jūsų atostogom. Vaikų mokslam atidėti, galbūt jūs taupot būsto paskolai, norit pradiniam įnašui, reikia taupyti, atidėti investavimą, investuoti pinigus. Dar girdėjęs esu, sako, jog reikia atidėti mažą procentą paukoti. Paukoti kažkam. Ir ką esu girdėjęs iš visų žmonių, kad reikia atidėti dalį savo asmenybės ugdymui. Nes kur yra paslaptis? Tik šitas dalykas padidina bendrą pinigų kiekį ateinantį. Jeigu jūs išleisit daugiau maistui, tikriausiai jūs daugiau neuždirbsit pinigų. Jeigu jūs išleisit daugiau atostogoms, irgi neuždirbsit. Bet jeigu jūs investuosit daugiau į save, į savo asmenybę, tai ta graža, na, grįžta per jūsų didesnės pajamas. Tai va,
Ta norėjau pasidalinti ir gražiai jūs įvesti į tai, kad Alliansium turi taip pat juodąjį penktadienį, kuris artėja ir nuolaidos prasidėjo jau dabar, tai pasidalinu taip pat nuorodą nuolaidos. Parduotuvėje yra gausybė mokymų apie finansus, apie emocinį intelektą, apie asmenybės tobulinimą, santykių temomis. Žodžiu, visko, ko reikia jūsų asmenybės augimui. Jeigu jums kyla kažkokių klausimų, kaip išsirinkti, būtinai parašykit. Parduotuvėje matysit mažą burbuliuką, ant kurio gali paspausti ir susisiekti su konsultantu, padės, pakonsultuos. Tai kviečiam nieko nelaukti. Nuolaidos jau aktyvuotos, jos bus iki penktadienio, lieka vos kelios dienos. Tai investuokit į save, investuokit į savo asmenybės augimą, nes šita investicija visą laiką atsiperka. Todėl, kad niekas iš jūsų negali jos atimti. Namai, nežinau, sugrius, automobilis sulūž, o šitos investicijos neprapuls. Gerai, grįžkime prie mūsų temos. Kalbėsime apie santykius ir laukim prisijungiančių Evgenijaus 3 santykių tipai. Laukia mūsų. Labas, Evgenijau. Labas. Labas. Labas, draugai. Taip. Taip, užsikalbėjom truputį, bet svarbus dalykai, reikia pakalbėti apie mūsų... Viską informuoti, ne, apie viską, visus. Taip, labas, taip. Draugai. Kaip nuotaikos? Ar pasiruošę pagilinti žinias? Arba sužinoti, ką nors naujo. Visada pasiruoškite užduoti klausimą, nes turit viską įsiaiškinti maksimaliai, kad suprasti ir žinoti. Tai važiuoju, tada Viktorui, Astijui, jūs irgi taip pat pasistengime pagilinti tą temą. Ta tema tai yra santykiai, ne, kas yra, kas su ko valgoma. Ir pažiūrėsime, kiek giliai mes čia įnersim ir ką mes tokio atrasime, suvoksime, tai labai įdomu. Taigi važiuojam. Na, aš tėjau. Taip, Evgenijau, tai mes susidavėm tokią temą, kad yra tik 3 santykių tipai. Pradžiai pajokavau, čia kaip ir myli, nemyli, čia kas čia per daiktai šiuose. Tai norėtume nuo to ir pradėti, tada juos ir pagvildensim tikriausiai. Nu, žiūrėkit, aš kaip visada jo mėgstu, dažnai taip gaunasi, netyčia, tikrai neplanuoju, bet dabar vėl irgi galvoju, neturiu vėl įvado, bet dabar pasakė apie meilę ir dabar padarysiu įvadą. Ir vat galite išgirsti ir pagalvoti. Jūs žinote, kad ne, kad mano mąstymas skiriasi nuo standartinių visų tokių, nepabijosiu to žodžio pasakyti, primityvių ir negilių, tokių frazių, ne, kaip aš trolinau ten 5 metus tą komforto zoną ir taip toliau, kas man ten ginčiusi, bet dabar kas ginčiusi, jau dabar sutinka, kad tai yra ir taip toliau. O mes tikime nerealiais dalykais, mes tikime nebūtais dalykais ir bandome pagal jos gyventi. Kas bus? Blogai. Faktas, kad bus blogai. Tai pagalvojom, kas yra meilė? Ar yra besaliginė meilė? Jūs žinote, ne, kad nėra, nes jeigu vien jau tas pavadinimas, aš kalbu tai ir mokymuose, iš ezoterinės pusės, tokios dvasinės, ne, nes yra tai visiškai, tiesiog tai yra, bet tiesiog tai yra dvasingumas ezoterika, tai sakykime, kur tu gali pritaikyti tik savo vidų individualiai. Išorį tai sudėtinga pritaikyti. Ir aš kalbu, kad besaliginė meilė jau yra saliginė, nes jinai besaliginė. Nes, jeigu myli, tai myli ir viskas. Ne, taip pat jūs žinote antrą dalyką labai svarbu, kad meilė tai yra skola. Tai yra meilė, sakykime, mes jaučiame emociją kažkokiam žmogui, ne? Ir, aiškiai, mes skolingi. Skolingi. Tai yra myliu ne tai, kad aš duodu, o myliu aš gaunu. Ir aš turiu gražinti. Duodu tokį patį testą apie vaiką, irgi kas mane žiūri, žino tai. Tarp kitko, čia nieko naujo nepasakysiu, tai pritaikytina ir. Realizacija tai yra veiklai, tai yra darbui, gyvenimui, hobiam, ne, sportui, tai irgi taip pat. Kažkas mus motyvuoja, tarkim, ne, mes jaučiame energiją, va tai yra, sakykime, meilė. Tiesiog meilė, mes apibūdinam tą norą, turėjimą energijos būti su to žmogumi,
nu, patinka man arba šalizuoju save, nu, tai irgi myliu savo veiklą, jo, aš turiu energijos ją daryti ir taip toliau, taip toliau. Todėl protingi žmonės sako, ieškok ir gyvenk tame, kas tave visą laiką įkvėpia. Bet tam reikia turėti, nu, ką vyrai turi, nu, bet čia jokio skirtumo, ne, moterim irgi reikia, ne, turi stiprybės, bet tai reikia suformuoti tokį gyvenimą. Kas yra neįmanoma žmogų šiuolaikiškam, nes jį auklėjo netinkamai. Jį neauklėjo. Jums sakė, tu turi, tu privalai, tu geras, gerai mokinus, daryk tai, ką norim mes. Jo, tėvai, mačiūtės giminės, aplinka, suaugę, auklėtojas, dėstytojai, mokytojai, pedagogai, daryk, ką mes norim. Ir atitinkamai mes turim, ką turim. Šizofrenijas, psichopatijas, alkoholizmą, narkomaniją, neištikimybės, savižudybės ir taip. Vat būtent dėl šito. Negi jūs galvojat dėl ko, kad čia žmogus gimė toks. Visi vaikai turi svajonių, turi energijos. Paskui tą svajonės ir energiją pasibaigė. Tai vat kas yra stiprus arba netyčia, jam taip atsitiko. Kiti žmonės, su kuriais netyčia neatsitiko tokio dalyko ir jie užgeso. Tai jie nedega kaip prožektorius, jie užgeso. Jo, degė kaip prožektorius vaikystė, po to kaip žvakė, po to kaip dėktukas, po to užgeso. Jo, ir toks mirguliuoja po to viskas, tai yra šalta anglis, niekas, viskas, jokios. Ir jie sako, žiūrėdami kitus, tu talentas, tau pasisekė, tu toks gimiai. Ne. Nu, sako, jūs nerasit nei vieno, nežinau, depresuoto, nelaimingo ir nežinančio, ko nori, neturinčio svajonių vaiko, nėra tokių. Bet po to kažkas su juo atsitinka. Ir va čia yra labai svarbus dalykas tą suvokti. Ir jeigu jums jau vėlai tai keis savyje, nors aš nedaryčiau tą, ką darau, jeigu netikėčiau, kad žmogus gali pasikeisti, bet tai yra, nu, tikrai labai yra sudėtinga pakeisti, čia yra, nu, reikia eiti į skausmą, jo, reikia eiti į problemą, sakykime, ne, ir į vidinį konfliktą, ir į išorinį konfliktą, be abejo, bet jeigu jau jūs ten, sakykime, nu, į savę ranką numuojat, padėkit nors vaikam, saviem, nepadarykit tai, ką padarė su jumis. Nu, nepadarykit. Nu, pasakykit, ateikit į eterį, galim pakviesti bet ką prijungti. Sakykit, aš neteisus, pasakykit. Aš vis kviečiu ką nors, vis netieną, 10 metų. Nu, taip yra. Suprantu, tarakonai pradeda, nu, ką aš galiu padaryti, aš žmogus mažas, čia. Nu, bet jūs išgirdo dabar. Ir dabar gyvenkit su to. Dabar vat gyvenkit su to. Tai va, todėl, žiūrėkit, dabar pasakysiu, trečią dalyką labai svarbu. Nu, trečia, besaliginė meilė nėra, čia yra utopija. Jo? Toliau, kad meilė tai yra energija, kurią mes jau gaunam, ir jeigu man patinka darbas, aš jau skolingas tam darbui, man patinka žmogus, aš jau skolingas žmogus, žmogui ne kažką padaryti dėl jo, nes aš gavau dėka jo energijos. Yra dar kitas dalykas. Besaliginė meilė, jinai neegzistuoja. Ir meilė turi būti saliginė. Turi būti saliginė. Įsivaizduokit. Pasakysiu dabar labai bus, tikiuosi visi pagausit. Nu, ne iškar gal, bet nieko. Po metų kitų sutiksit su manim, jeigu ne iškart. Gal kažkas iškart. Auditorija pas mus tokia mastanti, tai labai dėl to džiaugiuosi. Žiūrėkit. Nu, paimkim poziciją, pavyzdžiui, ne, vat vyrišką. Vat aš vyras, pavyzdžiui, ne. Vyrišką poziciją, žiūrėsim, gal nueisim ir šitą dalyką. Nu, yra siekti kažką. Daryti. Ir kaip save vyras identifikuoja? Nu, savo pasiekimais. Jis identifikuoja save kaip, nu, žmogų vyrą, ne kažkokį, kad jis gražus, ar gražios akis, ar graži šukosina, neidentifikuoja. Tai, ką aš pasiekiu, tai, ką aš galiu, koks mano statusas, statusas visuomeniai, ne, ten, tarp kitų vyrų, ne, kas aš esu, tai ir identifikuoja save. Žiūrėkit dabar. Ir aš noriu, kad iš tikrųjų, nu, normalus žmogus, nu, aš kalbu dabar iš vyriškas pozicijas, nu, ašgi noriu, kad mane mylėtų už tai, ką aš esu pasiekęs. Ir jeigu mane mylės už tai, ką aš pasiekęs, ką aš darysiu, sieksiu daugiau. Bet jeigu man sako, kad aš myliu tave šiaip savo, tai reiškia, nulina, nurašo mano visas pastangas ir pasiekimus. Nurašo, padaro mane nuliu. Sako, man viskas nesvarbu, aš tave myliu taip. Tai yra, nurašo, kam aš stengiausi, kam aš dariau, augo, progresavau, rizikavau, ne? Tobulėjau, kam, kokią prasmę to. Ir todėl reikia mylėti sąlygiškai. Iš tikrųjų, mes ir mylim sąlygiškai, tai yra, nu, už kažką. Mes ir mylim, bet mes, vat, kažkur tai mūs, jo, kažkur tai mūs, mamos ar kažkas auklėjo, ne?
ir taip sakė, kad mes tau tą darom, čia perkam ledus, grubelius, mes čia stengiamės, mes tave mylim, tu mums vaikas nieko negražini, o mes mylim tave vat, besąlygiškai. Ne, nu, tai manipuliacija, jokinga labai. Ne, nes vaikas neprašė jų gimdyti. Jis nesakė, alio, tuk, tuk, aš noriu, mylėkit mane, ne. Čia yra tėvų sprendimas ir tėvų manipuliacija, jo, su vaikais, o po to ir suaugusiais, kiti ir iki pensijos manipuliuoja, tu mums skolingas, atvažiuoju kalėdų, pagerk. Tai tęsiasi, suvaizduokit, tai tęsiasi. Kabina tiemą, draugai, užtaginkit draugus, pasidalinkit, paspauskit like. Ir pažiūrėsim, kaip giliai mes nueisim, aš šiandien aršiai nusiteikęs. Labai aršiai. Nes mane, kaip žmogų, kuris stebi, kas vyksta, nu, aš pripažįstu, mane erzina dalykai. Labai daug dalykų erzina. Žmonės sepa, žmonės, nuolatos matyti tą visą paranoją, kurią skleidžia žmonės, ką jie daro, kaip jie nesugeba būti laimingais, kaip jie, nežinau, kenkia savo, nu, akivaizdu, nemangi kenkia, ne, savo kenkia. O mane tai kabina, ir norisi kažkaip taip ištaisyti. Nu, nelendu pas nieką namo, nesibeldžiu, bet vat atėjot pas mus čia, tai vat teks klausyti. Tai žiūrėkit, kaip įdomiai, ne? Ir todėl, aišku, kad kai mes taip išaugam, ir mus taip išmokina, ir mes matom tas manipuliacijas į mūsų pusę, mes išmoksam taip pat manipuliuoti. Ir žiūrėkit, kokia įdomi manipuliacija. Tu nori iš manęs, nežinau, ten 100 rožių, tu manęs nemyli. Moteris atviršiai irgi sakys, tai ką aš, jeigu aš to neišvirsiu ten skanių barčių, tai tu manęs nemylėsi? Tu ką nemyli mane šiaip savo? Ne. Mes nieko nemylim šiaip savo. Bet mes ką darom? Vietu, kad pasakyti tiesą, mes sako, oi, ne, aš mylėsiu tave, tai yra melas. Tai yra melas. Suprantat? Melas. Turiu, kad mes visi mylim už kažką, tai yra tikrai faktas. Nes nu yra genetika, gamta, ne, yra realybė. Kai aš sakau, reikia suvokti realybę. Ir vat mes ateinam į tai. Tai dabar meilė egzistuoja, egzistuoja. Ir aš paaiškinu kokią. Nežalojantį, kūrybišką, motivuojantį, energingą. Ir reikia turėti labai stiprų savai tokį ego, aš, ne, kad sugebėti taip gyventi. Sugebėti, kai jauti kažką į žmogų. No, į veiklą, į darbą, į kažkokią, nežinau, vietovę, į tautą, nesvarbu, atiduoti, turėti drąsos, atiduoti, padėti, daryti tai, kas tave veža už tai, kad tu gauni energijos. No, suprantat, ne? Taip pat, jeigu jūs mylite už kažką, pasakykite tai, kad taip, aš tave myliu už tai, kad tu nuostabus, nežinau, žmogus. Nu, nežinau, nesvarbu kas, tu ten gražiai, tu gražiai šypsina, jokas, elgiesina, nežinau, bet ką, arba tu stiprus, tu sieki, aš tą myliu tave. Ta. Taip jūs kelsit žmogų toliau, jis sieks. Aišku, pas kiekvieno kriterijai, sako, gal aš tave myliu už tai, kad tu sėdi ir neįsikiši, dar neišlendi iš namų, arba tu ten sėdi čia ir, nežinau, negražiai aš tave myliu, nes nepavydžiu tavęs. Jo, šizanoida visokia būna. Bet aš kalbu dabar, nu taip, apeliau į adekvačių žmonės. Visokių yra nukrypių. Tai va, tai dėl toksai numenės įvadas ir galime tęsti tiemas. Arba pas jūs iškylo kažkokie Viktor Astija, arba kažkas iš žiūrovų. Gal kažkokie, ne viską gal suprato, ar nesutinkat. Aš labai, va, nu, laukiu visada. Kas, ypač kas nesutinka. Gerai, nuo ko pradedam? Nuo pradžių turbūt. Manau taip. Tai pasakoji pradžiai, kalbėjai apie vatavai, kad mažą žmogų ugdyti, tai tikrai būna gal sunku kitą kartą pasakyti, rasti žodžius, bet manau, mes kiekvienas galim per savo įtaką nusukurti tokią aplinką, kad vaikas nematytų kažkokių ten. Žiūrėk, vat esu, davai, vat, neišjungu mikrofoną. Kodėl sunku pasakyti? Nu, kodėl sunku? Vat ką aš pasakiau dabar, ne, tai akivaizdu, kad tai yra, nu, tai yra gerai. Tai yra gerai, nu, man, jeigu man, kitam gerai, ne, tai yra visiems nuo to gerai, kodėl sudėtinga taip gyventi, kaip galvoju, kodėl? Ir tu, nu, aišku, visi turbūt suprato atsakymą, bet vis tiek, įgarsim, kodėl? Kodėl sudėtinga? Nu, nemokė mūsų taip. Nu, taip, nu, liūdna, ne, tai dabar žiūrėkit, mes suaugę galim save permokinti, ne, turbūt galima taip pasakyti. Perauklėt. Perauklėt, nu, taip, taip. Tai yra susiimti. Ir pasikeisti, ir pradėti kitaip elgtis. Kitaip.
Taip, tai aš norėjau pasakyti, kad jeigu mes pasikeisim, tai mums nereikės atsisėdus ten kažko aiškinti ir mokyti, tiesiog jau vaikas matys pavyzdį, matys tą aplinką, kurioje nėra kažkokių tų neigiamų dalykų. Taip, taip. Ir sakau, jokių būdų nesakyk, kad aš myliu tave šiaip savo. Tu man šiaip fainas. Tai yra, kad nesiek, nedaryk, netubulėk, nebūk geresnis, neauk, neprogresuok. Jo? Nesistenk net ir dėl manęs. Net ir dėl manęs. Nu gerai, mes egoistai. Mes santykių norim irgi nu, nebesąlygų. Nu, aš irgi noriu, kad tas žmogus, nu, ašgi noriu, kad darytų, kaip aš noriu. Žiūrėk, žmogus, užsirašyt galite visam gyvenimu, žmogus yra laimingas tada, kada aplinka yra tokia, kokia jis nori. Viskas. Ir čia, žiūrėkit, čia nėra išlygų. O kokia jiena aplinka? Tokia, kokia nori. Suprantat, alkoholikas nori alkoholikų draugų, nes su blaivininkais jam neįdomu. Matot, aš nesu vertintojas, kas yra geras blogas. Jo, kažkas ten ir sportininkas, nu, tai yra viskas. Tai kokia dabar, tai ką mes darom? Mes turim sukurti tokią aplinką. Sukurti tą aplinką, tą terpę, kurioje aš matinai mane, man patinka, kaip jinai mane takuoja. Nu, kas yra antra pusė? Mes šiandien apie santykius. Ne, paroje galėsim išeiti ir į verslą arba į draugus, jeigu bus klausimų. Pagalant idėją, ne? Kad aš noriu būti su to, su ko noriu būti. Reiškia, jeigu ten man antra pusė jinai takuoja taip, kaip aš noriu mane įtakuoti, o aš tai smagu. Suprantat, kaip įdomi. Astiu. Gerai, toliau kalbėjom apie tėvus mūsų ir tą įtaką. Tai, taip, tai aš manau, nuostabus dalykas, kad mes, nu, sutinku su tavim, kad mes patys norim tų vaikų, juos atvedam į pasaulį ir paskui atsiranda dar taip, kad, kaip sakei, dar laiko ir tai aš manau, kad turėtume atvesti ir išauklėti ir paleisti. Ir tik jeigu norės mūsų vaikai mumis pasirūpinti, tada mes galim jiem leisti, o ne iš jų reikalauti kažko. Taip, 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 taip. Nes jie juk neprašė mūsų, kad mes užsinorėjom, kad jie ateitų šitą pasaulį, o ne jie prašė mūsų pagimdyk mus. Taip, ne, tai vat 100%. Ir čia vat durnai, po to mes vat sukūrėm, žiūrėkit, nu, sakykime, ta pradžia, tas kreivų veidrodžių, ta, nežinau, pradžiai, gal nežinau, kaip ją rasti. Nelabai yra esmė ieškoti. Geriausia žiūrėti savo vaikystę, ne? Nu, į mūsų gyvenimą. Ne į tėvų, ne? Nu, ką mes tėvų nepakeisim, ne? Tai mes pakeis galim tik savo. Akivaizdu, ne? Tai reiškia, dabar, nu, galim suprasti pasiekmes, ir kai mes suprantam pasiekmes, jos mūsų netenkina, mes tada suprantam, pradėm suprast, kaip turi būti, ne? Nu, kad būtų sąlyginai visiems gerai, ir pradėti taip gyventi. Ir čia nereikia jokių leistis, ten kažkokia vaikystė pas mane trauma, kad tiesiog supraskite, kad kaip turi būti. Ir jeigu taip nėra, pradėkite taip gyventi. Be jokių utopijų. To aš ten įsivalysiu kažką ten, nežinau. Nu, supratai, čia yra kelias į niekur. Čia yra kaip tas, nu, ananizmas ar kažkas, dvasinis turbūt. Dar knygelė, dar kažką padirbsiu su savimi, bet nieko nepasikeitė. Todėl gaudykitės iš mūsų insightus, trigerius, kažkiek sugebėkit pritaikyti, ne, žvelgdami savo vaikus, patys, mes visi buvom vaikai, ne, patys galbūt savyje rasite, ne, kad automatiškai kažkodėl tai elgitės netinkamai, ne, kažkodėl tai reaguojat, kažkodėl tai manipuliuojat, kažkodėl tai likti ir paganot, kad negerai darot, bet ai, dariau visada taip, ne, taip įprasta. Bandot prisiderinti ir bijot iškrysti iš aplinkos, kurie visi taip daro, tai jeigu jūs darysit kitaip, tada jūsų nepriims, su jumis nedraugaus, nekvies į giminių balį ir taip toliau. Jūs turite supras gaudyti. Tai yra metų pokytis. Tai neišeis. Nu, yra stiprių žmonių, kuris sako, o taip, aš dabar pasikeisiu. Bet yra tokių žmonių. Yra. Tai yra, aš senas mirštu, o dabar gimiau. O nenorit bus su manim naujų. Nu, tokie jūs ir draugai. Ne, nu, čia normalus dalykas. Tai va, todėl. Būkit budrus, čia jūsų gyvenimas. Tai einam prie tėmos, gal ne? Pirmos. Ir pažiūrėsim irgi vėlgi, kas iš to išėjęs. Taip, tai kas čia per tie santykių tipai? Kas čia per tipai? Taip, tai va, draugai, čia tiesiog jokių kitų tipų nėra. Gerai, nu pažiūrėsim, gal aš kažkur giliau nueisiu. Labai daug apie tai kalbėsiu per mokymus šį savaitgalį, jau čia liko keletą dienų, labai laukiu jų. Aišku, jie bus skirti tik vyram.
bet labai kalbėsiu, tai aš neįsivaizduoju, kaip vyrai, kurie ten bus, tai atlaikysit jūs tą informaciją, aš neįsivaizduoju, bet tai pakeisiu jūs amžiaus. Tiesiog. Tikiuosi atlaikysite, nežinau, ruoškitės, pamedituokit, nežinau, ten ką nors dar stiprybės jum, nes tai visiškai prieštaraus viskam, ką jūs girdėjot, matėt ir tiesiog bus stipru. Taigi, trys yra santykių tipai. Dabar žiūrėkit, jūs turite tokį dalyką suprasti. Visi mokymai, nu gerai, 99% mokymų, kur yra, jie dalinasi tokius keletą dalykų. Nu, kodėl, žiūrėkit, kodėl pas mūsų arba ką aš kalbu, tiek mažai, pavyzdžiui, peržiūrų, sakykime, ne, ir kodėl daug peržiūrų kažkur tai kitur. Todėl, kad mokymai yra pataikaujantis auditorijai, kurie ateis ir mokės pinigus sužiūrės, kada išgirs tą, ką nori išgirsti. Aš kai kalbu, man nusispjauti visiškai. Man, todėl, aišku, nu, auditorija netokia didelė, kokia galėtų būti. Čia ačiū, aišku, jums, kad jūs maža, geriau maža, nu, čia mano pozicija. Jo, nes, nu, tai motyvuoja mane asmeniškai. Antras dalykas, mokymai fragmentuoti, o ne, nu, sakykime, visą pusiškį. Ne, kodėl? Nes tam, kad tokius pilnus daryti, reikia turėti labai daug patirties. Ne teorinis, praktinis. Dažniausiai tie, kas mokina, neturi praktinės patirties gyvenime. Nu, tai akivaizdu. Teorinės turi. Teorinės daug turi. Bet praktinės neturi. Trečias dalykas, nu, aišku, ką propaguoji, tai turi būti pastavę, iš esmės, gyvenime rezultatai. Tai irgi svarbus kriterijus. Todėl jūs turite suprasti, ne, kad aš dabar kalbėsiu, pavyzdžiui, ne, apie trijų tipų santykius, sakydamas, kad tik tokie yra, bet jūs turite suprasti, kad santykius galima kurti dėl santykių, nu, dėl asmenybių, kurie yra tose santykiuose. Tai kad būtų jiem gerai, jie būtų savo vietose, jie motyvuotų viens kitą, jie patenkintų, jo, nu, patenkintas būtų viens kitų. O galima turėti santykius dėl tikslo. Dažniausiai kažkokio tai finansinio ir piniginio. Tai yra žmonės apjungia, sako, idėją. Viskas ok. O tai kodėl tada visi tik ką buvę politiniai partijai, nežinau, kariuomeniai, ten kažkas, nu, bet kur, jie tampa priešais. Kodėl? Tokio santykių tai nebuvo niekada. Nebuvo niekada santykių. Ir todėl, kad mes, žiūrėkit, man santykiai tik tai yra vieno tipo. Genetiniai, biologiniai, fiziologiniai, gamtiniai, istoriniai. Tai yra vyras dominuojantis, moteris ne. Vyras yra vyras, moteris moteris. Moteris moteriška, vyras vyriškas. Vyras siekia, daro, gina, kūrė. Moteris visą tai priima. Man asmeniškai. Bet dabar pasaulis kitoks. Ir todėl santykių tipų yra trys. Ir aš konstruoju faktą ir pabandysiu jums, kiek čia žiūrėsim laiko bus ir gal klausimų užduosite, pasakyti kiekvieno santykių trūkumus ir privalumus. Taigi, yra santykių, kur, nu, galim pradėti nuo tokio vidurinio, kur lygiai verčia partnerį. Nu, vat, vyras ir moteris lygus. Tai to nėra gamto, aš iš karto bet kokį žmogų pasodinkite, kuris aiškins, kad lygiai verčia vyras ir moteris, per 10 minučių jisai neturės argumentumą. Aš jums garantuoju, bet kokią adeptą, feministę neturės. Feministė, jeigu atėjus čia sėdės, jinai po 30 sekundžių pradės agresiją reikšti. Aš kalbėsiu tyliai, aš klausysiu, jinai pradės agresuoti ir strasuoti žiauriai. Tuo, kad moteris, gilinu dabar, ne tiemą, nu okei, okay. Jūs mane, jeigu ką, sulaikykit. Nes, nu, labai čia aktualu. Moteriai, jeigu moteris pradeda siekti tikslų, pas ją atsiranda stresas ir agresija. Prisiminkite dabar visas moteris, kurios, nu, atseit pasiekusios daug. Jūs nematėt niekada jų ramių, švelnių, lankščių, nematėt. Stresas ir agresija. Ir tai yra, nu, taip yra. Ir ne tos, kurios populiarios, ir gal veda podcastus, ten ir mokymus, kur, gei, man čia, vat, čia aš vyru, čia, su mani vos susitvarko, sako, grįžta namo ir verkia į pagalbą. Patikėkit. Taigi, yra partnerystė. Ką žmonės dabar bando, nu, bando tai būti lygus, aiškis, abu dirba, abu plauna ten, nežinau, grindys ir taip toliau. Nu, bet ką, abu tarėsi. Toliau yra santykiai antro tipo, tai yra moteris dominuoja,
dominuoja, reiškia, jinai, šeimos galva, jinai uždirba daugiau ir daro karjerą, o vyras, nu, ten su vaikais, buitys ir ten kažką gal turi darbelį vieną kitą. Ir kitas, jo, kur vyras dominuoja, o moteris, jo, nu, vyras ten ta šeimos galva, tai čia taip skamba primityviai. Tai, bet iš esmės, jisai yra tas, kuris kariauja gyna, prisiema ant savęs visas rizikas, jo, jisai uždirba pinigus, medžioja mamutus, jisai yra tas, už kurio moteris jaučiasi saugi. Jūs, aišku, paklausėt kiekvienam, iš kur atsirado tie du kiti tipai. Nu, dabar ačiū Dievui, psichologija, psichiatrija jau tai žino. Moteris, jeigu tėvas, tai yra moteris, kuri nori realizuoti save, kuri nori siekti tikslų, ne, čia aš kalbu apie santykius, kur nedominuoja, ne, arba kur partnerystė. Tai yra problema su tėvu. Kodėl? Tuo, kad tėvas visą laiką žiūrėjo ją, kaip nemylintis ją, jeigu jinai nieko nepasikė. Nu, kaip į berniuką. Nu, dažniausiai tėvai labai blogai. Jei iš esmės, aš laikau, kad, aš sakiau 10 metų kalbu, kad vyras nemoka išauginti mergaitės. Jis neturi lysti, jis negali. Jis automatiškai augina berniuką. A berniukas turi siekti. Nu, kaip berniukas sakys, aš gražus. Lakuoja nagus, kaip ta prasme, ką tai reiškia. Jisai gali tik tai, ką padarėjai, ką pasiekė šaunolis, tu gali daugiau, viskas. Bet moteris, kurios nemylėtos tėvo, nedamylėtos tėvo, jos tą meilę bando ką? Savo tikslais, pasiekimais, statusu pasiekti. Ir nepasieks niekada, ir negaus niekada meilės, kaip moteris. O kai vyrai, jinai nenori, kad ją mylėtų. Ir vat chaosas. Nu, iš vyriškos pozicijos panašiai, tai, sakykime, čia tokie baziniai dalykai, yra daug visokių faktorių. Nu, mama auklė berniukų. Ir jis sakė, kam reikia, nesimuš su tais draugais, nedraugauk su šitais berniukais, jie blogi, būk geras. Ir jisai galvoja, man reikia būti geru. Tada mane mylės. Ir tada jis suranda moterį, kurį dominuojantį. O jisai geras. Ir jis vis bando būti dar geresnis, dar nieko nedaryti, pataikauti, pavargus, nes jis galvoja, kad taip gaus meilės. O moteris galvoja, aš čia išlaikau, aš čia dirbu, aš daugiau už tave, duok man meilės. Ne, negauna meilės, jis irgi negauna. Nes tai prieštaurioja prigimčiai. Jūs matot, 1000 metų nepakeitė. Labai yra geras toks pusiau anekdotas. Moteris sako, kaip sako, kad sako, mes stiprios sako. Bet, nu, kaip moteris sako, kodėl emancipacija įvyko? Nu, nežinau, kažkokia ta moteriška tema, ne, atėna. Kodėl įvyko? Nes jos gyveno po priespaudą. Vot mes vyrai, tokie negeri, kad jas, vot jūs moteris užspaudėm. Ir jūs išsilaisvinot. Nu, taip jūs sakot. Bet pagalvokit logiškai, jeigu jūs stiprios ir tokios vat, savarankiškos, o tai kaip stiprus žmogus gali būti po priespaudą? Nu, jis negali, čia šiza, čia psichopatija. Ta prasme, mes stiprius, bet jūs mūsų, tai, nu, čia nėra logikos, suprantat. Nu, tai jame ir nėra logikos. Kur nėra logikos, ten ir netiesa. Turi būti labai paprastai. Nu, ir aišku, jokios stiprybės tame nėra. Nu, kai gali būti stiprybė, būti nesavimi. Suprantat, taigi reikia apkeisti. Ja, dabar apkeičiam tada vyras. Vyras pasirodo, nebuvo pakankamai stiprus, jo, nugalėdamas, pasirūpindamas šeimą, ten 7-12 ten vaikų, kiek turėdavo, ne, karas, maras, badas, jis nebuvo pakankamai stiprus, o dabar jis sustiprėjo. Jis tapo švelnus. Nesugeba pasirūpinti šeimą, jam reikia pagalbos moters. Suprantat? Nu, čia yra, nu, paranoja, suprantat? Nu, paranoja, kaip gali tai būti? Tai va, tai ir va tokie trys tipai yra. Tai va dar kartą, ne, tipas, kur partneriai, antras, kad moteris dominuoja, ir trečias yra, kur vyras dominuoja. Viskas. Koks jums parašykite priimtinas? Nu, pirmas tai yra partneriai, antras tai yra moteris dominuoja, trečias vyras. Parašykit, kokie jums, va, jūsų 50, parašykit, nesikuklinkit. Parašykit. Nu, ten vyra, galit parašyti paprastai, kad nereikėtų skaičių. Net vyras dominuoja, aš dominuoju, nu, moteris dominuoja, arba partneriai. Parašykit vyro, nes trečias, tai
kas yra priimtina. Arba kažkas sakys, pas aš gyvenu, pavyzdžiui, partnerystėje, bet aš norėčiau dominuoti. Arba pas mane, reiškia, aš kaip moteris dominuoju, ten viską sakau, darau, sakau tam vyrui, ką daryti, bet norėčiau, kad jisai. Aš galbūt duosiu jums kažkokiu tai instrumentu. Kaip tą pakeisti? Parašykite, įdomu. Kokia mes čia pasaulyje gyvenam, kokia mūsų ta aplinka. Pradėkite. Nereikia save, aš tik pasakysiu taip irgi. Matot, ašgi nekaltinu jūsų ar kažkokių žmonių, kurie matys šitą YouTube, kad jūs taip čia pasirinkot. Nu, tai tokia aplinka, jinai švelnesnė, vyrui nereikia kažkur tai, nu, kažką įrodinėti, jo laimėti, moteris iš tikrųjų, nu, taigi čia yra naujas toks gyvenimo tipažas. O anksčiau aš buvau tokia, ten sėdėjau prie podų, o dabar aš galiu viską. Ne, plus, moteris pabandžius ir kada jinai pilnai savimi gali pasirūpėti, o šiame pasaulyje jinai gali, išeidama iš namų, ją neužpuls tigras, ją ne, ten pagrobs už plaukų ir nenuvilks į olą. Ne, ji nieko nebus. Ir jinai, kada pabando, tai galvoja, tai ką man tas vyras, kur reikia prisiderinti, iš čia kažkoks tai dominantas, ką man čia, ir jinai iš tikrųjų, bet jinai grįžta namo, realizuota, emancipuota, ir jinai verkia į pagalbą. Tai kas tada negerai, kodėl reikia meluoti savo? Kaip ir vyrai, liktai saugų, liktai nu, normaliai čia, nu o ką, nu normaliai ta moteris, nemuša manegi su keptėlė, nežinau tą, kaip ir petėlė, ne? Nu tai kai, a nelaimingas, o negerbė, o nesiskaito. Taigi, todėl sakau, čia nėra kaltinimo kažkam, kuris yra kažkokiuose santykiuose, ne, nesvarbu, kokie tai yra. Nu, ne viską mes galim kontroliuoti. Dabar, kaip jūs išgirdot, jūs galite tai išanalizuoti, nu, išanalizuoti ir pabandyti, nu, sukurti tai, kaip jūs, nu, žinau, kaip jums norisi. Šiaip jūs renkatės, kaip norit. Prisimenu, pasakiau, kad žmogus laimingas tada, kada yra, kaip jis nori. Bet dažniausiai mes norim taip, kaip mūsų, kaip auklėjo, arba kaip mums įprasta. Todėl reikia iškart gyliai įsivėlėti, ar aš laimingas. Ir kaip nekeista, tą, ką aš garsinu, jeigu tai būtų, kaip aš nu, kalbu tiek metų per YouTube, jeigu tai daryti, tai žmogus laimingėja. Nu, jis tampa laimingesnis. Įdomi, ne? Taip. Jeigu vyrai protingai dominuotų, geras, ką tai reiškia. Taip, įdomu, ką tai reiškia tas protingai. Turime keletą vat, komentarų, jie pasiskirstė, yra ir partneriai, ir vyras, moters dominavimas irgi vienas, man to yra, bet vat, šitoj vietoje aš norėčiau pagvildenti, kad atsakytų ne vien jau tu vat, ir Vytautui, čia tiks ir kitiems atsakymas. Beje, Vytautas, žinau, dalyvauja mokymuose, jau įsigijęs yra stovyklą, tai... Laukia įdomus laikas. Nu, aš šitą pagrindą šitais galiu atsakyti tiesiog plačiau, žinai. Jeigu, nu, aš noriu ir Vytautui, kad atsakytum. Netinka, bet aš noriu suformuluoti klausimą taip. Jis at savo atsakymą tikrai gaus stovyklą. Bet aš noriu pakreipti klausimą taip, ar įmanoma, vat, jeigu dabar žmogus žiūrėjo laivą arba kažkaip pribrendo prie to arba kai Vytautas sako, aš gyvenu partnerystėj su žmogum ir man tai netinka, aš noriu dominuoti. Ar įmanoma tai padaryti su tuo pačiu žmogum? Ar turės įsiskirsti, pakeiti, ką daryti dabar? Jo, situacija, matot, aišku, kad įmanoma, jeigu įmanoma, ne, bet kaip suprasti, ne, žiūrėkite. Ne visi žmonės nori keistis. Nes jam nesikeisti ir gyventi kaip įprasta, daugiau laimės yra, negu dabar eiti į nežinomybę. Jūs suprantat, kad tarkim, jūs nu, gyvenat, nu, kaip jūs parašėt, ačiū tarp kitko už atvirumą, nes nu, vis tiek drąsų, ne, nes jūs nesigėdėjat pasakyti tiesą, tai jau yra stiprų. Suprantat, čiagi klausimas koks, ne, kodėl, jūs pažiūrėkite tą kitą žmogų, nu, aišku, pirmiausiai veidrodį save, ne, nes tas kitas žmogus arba jis bus su jumis, arba atkris, nu, kitaip nebūna, bet tarkim, ne, kad jūs va, toks. Protingas, adekvatus, sakykime, ir žiūrite tą žmogų.
ir jūs, jeigu tai jūsų antra pusė, tai yra ne vieni metai, ir jeigu jūs, nu, artimi, ne, pasišneka, nustebėt jį, ne, ir jūs buvo įvairių gyvenimiškų išbandymų, kažkiek buvo, reiškia, tinkamai suprantat jo poelgius ir reakcijus į tam tikrus įvykius ir pokyčius. Atitinkamai jūs dabar galite maždaug išvizualizuoti, kas bus, nu, kas bus su juo, jeigu jam reikės keistyti tą kitą. Nu, ar tai dominuojantį, ar nedominuojantį, ar partneriai, čia sakau, jūs renkatės kaip norite. Aš tiesiog perspėjau, kad abiejose pusėse, jo, nu, tarkim, partnerystė, jo, ir ten, nu, yra, nežinau, ten minusų, pliusų, net nežinau, yra tik realybė kaip gyvenčiuose, jo, pliusų nėra, o pliusai kokie yra, kur vyras dominuoja, ne, tai jūs turite iškart galite išvizualizuoti, ne, net patys viduje, neklausdami to žmogaus, vizualizuoti, jeigu jie reikės pasikeisti, nu, tarkim, ten, paklūsti, prisitaikyti, nu, tarkim, jeigu paima atsako, kad aš vyras, aš noriu dominuoti, kad 100% būtų pas mane, o žmogus, jis gali vizualizuoti, vat tą moteris, ar jinai, nu, suprant, tas kelias ją padarys laimingai, ar jinai patems, ir jūs žinot, kad ar taip, arba ne, jūs žinot tai. Jūs žinot, tokį vaizdu. Reiškias, tai irgi gali būti toks jungtukas baimės ir blokas, kad ne, nes jūs neteksit galbūt žmogaus. Suprantat, kaip yra? Ir vat daug kas dėl to ir nesikeičia, bet vis tiek galų gale galas bus. Nu bus, nu arba bus du negyvi žmonės, kai aš sakiau pradžioje užgesti žmonės. Be ugnies, be energijos, be seksų, tarp kitko irgi seksas. Galvojat, kas svarbiausia yra santykius? Seksas. Bazinis poreikis. Jūs galvojate, artimos sielos? Meluojat savo žmonės, meluojat. Bazė, dabar vėlgi, ar tai ir pabaiga? Ne, čia pradžia. Tiesiog, bet jinai, tai yra, jeigu pas jūs nesueina, vienas nori mėnesį karto, kitas ten į dieną, nu nieko nebus, nemelokit savo, tai yra neįmanoma, kad būtų geri santykiai. Tai yra neįmanoma. Tiesiog. Todėl jūs galite tiesiog nekankinti kitų žmogus, o maždaug suprasti, tai yra savo užduoti klausimą ir atsakyti jį. Nu, aš keisius, būsiu laimingesnis, progresuosiu, būsiu daugiau savimi, bet tas žmogus nesikeis su manimi. Kas bus? Jo? O galbūt jis sakys, jo, žmogus keičiasi, jam reikia tik žinių, jam reikia, gal aš palaikyčiau jį, gal paremčiau, parodyčiau kelią, prisimčiau ant savęs daugiau ir jis bus žmogus atsipalaiduos, gal iš tikrųjų ten atrapusę, nu, tarkim, modis, dirba dėl to, kad nu, iš tikrųjų ten netempėt finansiškai, nesat pakankamai netem. Drasus, ten ryštingas, ten rizikingas, pavyzdžiui, nesat ten alfa ar taip toliau, gal čia reikia jums pasitemti, ir jinai atsipalaiduos ir viskas bus gerai. Bet jūs viską dabar jau žinot, jeigu santykiai pas jūs sako, ne, nu jūs žinot, mes visi viską suprantam, tik bijom. Kokiu dar klausimu buvo? Oi, reiks kažką daryti. Taip, klausimų kažkokių konkrečių nebuvo, tiesiog žmonės dalinosi, kad yra vienam variantė ir norėtų pereiti į kitą, tai... Nu gerai, tavo... pagilinam, kažkokiu tai paimam iš tokių, aš pasakysiu, kas tai gali būti. Pagilinam, man įdomi tiema pačiam, nes mažai kas apie tai išneko tokiam kontekste kaip aš. Ne, plačiai aš dabar kalbu, žiūrėkit, aš kaip rizikuoju, aš kalbu su moterim, su vyrais ir viešai. Čia ne kažkoks vyrų klubas ten, ar moterų kažkokia ten bendry ir ten dėte visi, ne? Arba vyrų, mes ten toj, oi, palauk, žmona skambina. Svarat, aš kalbu viešai. Nu, paimam ką nors vat, iš kokių klausimų, ne? Pavyzdžiui, koks šitas, ne? Pavyzdžiui, vat, su mielu noru perleišiu vyrų. Pavyzdžiui, žiūrėkit. Ir, nu gerai, Ilona čia su mumis netikėtina, kad jinai adekvačiai tą supranta, bet įsivaizduokime, kad nu, yra čia moterių, galbūt ne, dar 15, kuris irgi mielai, sako, mielai perleišiu. Bet ar jis žino, ką reiškia perleisti? Ką reiškia perleisti? Kad, ką ten nusprendė jo, nu daryk, aš pažiūrėsiu, čia perleitai? Suprant, ar gali taip sakyti, aš nusprendžiau, ten, ai, tu su mani nepasitarė, ne, nesitarsiu. Suprantat? Noriu eiti su draugiamu klubą, neįsi. Ką tu man aiškini čia? Suprant? Aš jums vyrams pasakosiu per mokymus, kokia yra, ir aš jums kiekvieną pagrysiu. Kiekvieną pagrysiu, kodėl jis blogas. Arba atvirkščiai, kaip geras. Pagrysiu, jūs galėsit užduoti bet kiek klausimų. Aš pagrysiu, jūs negalėsit atsakyti. Vat sėdės ten 20 žmonių, jo, ir ne vienas negalės sakyti, ne, logiu, yra vat kitaip. Vat negalėsit.
Todėl čia irgi labai lengva leptelt. Ne, nepykilon, aš paėmė jūs klausimą, ne, kad perleiščiau. A mokat jūs perleisti vyrui? Mokat? O vyrai? Jūs dominuot norėčiau. A mokat jūs dominuot? Mokat jūs dominuot? Kas yra dominavimas jums? Kas jūs auklėjo? Jo? Ką jūs laimėjot? Ką jūs nugalėjot? Ką jūs įveikėt? Kaip jūs žiūri jūsų moteris? Kaip žiūri kitos moteris? Nu, kaip žiūri jūs kiti vyrai, ką jūs ten dominuosit, kaip jūs moka dominuoti, taigi reikia mokintis. Šiaip, pažiūrėjau, norit pasakysiu, kas moteris, norit pašiaušiu moteris dabar visas? Norit? Nu, aš moku, turbūt. Vyrai, ot pasakysiu dabar, nu, vyrai, kas silpnyje nesutiks, o kas stipro sutiks. Vyriška prigimtis dominuoti, nugalėti ir turėti viską savo nusavybę. Moteris irgi vyro nusavybė. Ne kitaip. Kaip mašina. Taip yra. Bet aš jums pasakiau tiesą. Niekas lietuvių kalboj, YouTube nesakys tokio dalyko. Nu, priedurnį visokių galbūt yra ten, gal nežinau, tą ten. Antifrizą gal geria, kad tik tai peržiūrų surinkti. Aš kalbu apie, nu, kas mokymus kūrė. Taip, mes va taip žiūrim. Mano, tai aš saugoju, aš ginu, aš rūpinuosi. O jeigu tu ne mano laisvai emancipuota nepriklausoma? Nu, mano mašina ar numota? Mano tai ten? Jo. Viską, jo. O numota. Ir moteris tokių dalykų irgi nepagauna. Ir paskui sako, o tai ką, va, aš pačiai viską. Aš va taip, niekas ne... Nu, tai kad tu nenori būti niekino, kas nesakiau tą? Nu, savybė. Nenori būti. Kodėl? O kodėl? Ir negalėsit pagrįsti. Frazės bus. Aš laisvą... Nu, bus frazės, būkos, durnos frazės. O pagrįskit, kodėl blogai? Ir negalėsit. Ir tarp kitų, kad čia ne jūs tokios išaugot. Jūs taip auklė, jūsų tokia aplinka. Jūs žiūrit Instagramą, wow, ką tu čia mano sėdė, pažiūrėk ten, būtą padavinuoja, Ferrari, čia, žinai, malūnsparniai, rankinukai po 20 tūkstančių eurų, va, čia tai vyras. O tu? Ne, ir vat šitas visas šūdas, galvose sėdi ir turim, ką turim. Bet žiūrėkit, turim, ką turim, tik tai su tai žmonėmis, kurie nemasto. Jūs suprantate, kad yra žmonių traumuotų visam gyvenimu. Tiesiog, nu, yra viskas. Jie, žiūrėkit, o aš kai vyras, ne? Nu, mašinai užkalęs variklis. Ką aš darysiu? Jas stumsiu ją, prieišiu arklius ir kaip josiu ją, temsiu ją. Ką aš darysiu? Aš, nu, viskas. Į laužyną. Nu, užkalęs variklis. Nu, suprantate, moteris, tai yra variklis, kuris jie nebeveikia. Nu, turbūt suprantate. Viskas. Yra faktas. Pas mus kas? Didvyrės, ypač moteris. Didvyrės, jos ten gyveno su kažkokiu alkoholiku, jis ten kažkokiu ten aistingis, vargščiukas, jis ieško savęs. Nu, bet vėl reikia ieškoti šaknų. Kodėl? Kodėl? Taip yra mano gyvenime. O ir, nu, taip yra. Tai vat. Žiūrėjom toliau? Gal kažkokiu dar klausimu yra? Gal draugai, kaip jums nelabai kontroversiškai čia taip nuskambėjo? Gal nesu pakankamai jums geras ir malonus, tada jūs mane žiūrėtumėte. Taip, automechanikų būrelis klausia, ar tai variklio pakeisti naujų negalima? Nu, kaip smegenis pakeisi? Nežinau, žinai, kaip Raimonda, čia taip tarp vyrų, ne, taip, gal turbina sugedo arba žvakės, arba gal tepalą pakeitus, geriau dirbs, ne, kaip nedūmins, nu, kaip pavyzdys, nu, galima, va tai yra toks truputuką remontas, bet jeigu variklis užkalęs, tai yra jis jau viskas ten, tai jau nepakeis, ir dėja yra tokių žmonių, nu, yra, nu, jau viskas. Viskas, tu suprai, kad jisai, nu, o mes ką darom, mes, kadangi mes nesuprantam, koks turi būti pa žmogų mąstymas, mes priimam jį per kažkokį socialinį statusą. Ne? Nu, statusą. Nu, o tai su normalus, moko šnekėti, dirba darbą, ir mums atrodo, nu, kaip ir normalus žmogus padarus. Arba moteris. Ne? Nu, nesvarbu, tai vyras, moteris, nesvarbu. Ne? Ir mes galvom, ok. Bet yra ne ok. O kad suprasti ne ok, reikia suprasti, kiek suprantu aš.
Tai va, todėl variklių naujų galvą, nežinau, gal persadins programos, va ten, ta neurolinka, va maskas išras, gal ten kažką pakeis, nežinau, galbūt kažkada. Būtų gerai. Taip, ok. Gerai, gal yra kažkokių dar situacijų, draugai, pasidalinkit, mes jau beveik valandą kalbame, tai tikrai ilgai labai nebūsime, jeigu surezonavo, kažkas pasidalinkit transliaciją, uždėkit kažkokią emociją, dar kažką išreiškit, parodykit save, tiesiog. Taip, taip, draugai, reikia jūsų reakcijų, taip, dabar galim pažiūrėti, ne, vat irgi klausimas, ne, trečias variantas koks buvo? A, vyras dominuoja, man atrodo, ne? Taip. Mhm. Nu va, tai irgi taip pat, ne, Justina sako, aš norėčiau, ne, kad būtų pirmam variant, kad vyras dominuotų, aš būčiau moteris. Moteris, moteriška, už vyro kaip už sienos, įsprendžiusiu dalykus, aš, nu, aš esu vat, moteris. Aš, žiūrėkit, ai, tarp kitko, kodėl neužduoju tokį klausimą, nu, jeigu moteriai netinkama ir jai vedai stres ir agresija, kai danai siekia pasiekti kažką, siekia tikslų, ne, eina, konkuruoja versle su kolegom, daro biznį, kur yra agresyvi aplinka, yra rizika. Jo, suprantate, kad tai yra, nu, kokia tai yra aplinka? Vyru tai yra normali. Tai yra, nu, mūsų tokia prigimtis. Mūsų prigimtis tokia. Tarp kitko, koks testas parodyti, kas yra kas? Nu, tegul kažkoks ten griaustinis. Vyras niekada neprisiglaus, a, ne? Arba ten tamsur kažkas, a, miške. Vyras nesakys, a, jo, dažniausiai moteris lepiasi, staiga emancipuota, galingai, valdant į ten, nežinau, 5000 dirbančių žmonių kompaniją, moteris staiga ciptelina ir slepiasi kažkodėl tu už pirmą pasitaikiusią vyro. Genetikos neapgausi. Taigi, žiūrėkit, kaip įdomi, ne? Tarkim, okei, vyras dominuoja, ne, moteris. O, Justina, uždavė klausimą, norėčiau, kad būtų vyras dominuotų, aš būčiau moteris, bet tada turi suprasti. O kas tada, kokia ta motyvacija moters? Kas yra tas moteriškumas? Taigi ne vien tik tai, ko tos sukti plaukus, dažyti nagus ir ką, ir baršius. Nu, jūs tikiuosi taip negalvojat, kad čia yra moteriškumas, ne? Moteriškumas, didžio, žiūrėkit, per ką save suvokia moteris? Pirmas jos vyras kas? Tėtis. Jinai didžiuojasi tėvo pasiekimais. Ir yra mylima šiaip, ne už pasiekimus. O to, kad yra. Suizduokit, kaip lengviau moteriam būti. Nu, turminiai, vat moteriam dabar. Bet ta, kokia yra, minkšta, be vidinių nuoskaudų, teka energija. Čia yra ką veikti. Yra ką veikti. Jo, bet jeigu su natūraliu moteriškumu yra ką veikti, ką jūs veiksit su vyriškumu? Kad jūs vis negalit nieko su jie padaryti, tai yra stresas ir agresija. O čia yra kaviai, kad būt minkšta, kad sugebėt priimti, jo, būt laiminga, nuo to kaip yra. Nu, čia yra, nu, man šis tai sunku, taip, žinot, pajusti net, man tai sudėtinga. Kaip, kai, vat, būt savimi, ką reiškia man vyrui, aš nesuprantu. Bet aš suprantu, ko reikia man iš moters. Nu, arba tokiam, kaip aš vyram, ne, iš moters, ko reikia. Ne jos pasiekimų. Ne jos statuso, ne jos minėko, kad išeina ir ten, nu čia, va, čia yra, va, tai jau reikia, nu, variklis už kalės. Eina ir sako, jo, ten eina, va, su minėku ir eina ten kiti įpipsina ir sako, o, mano išėjo, tai čia visie kabina. Nu, tai jau čia su galva negerai. Reiškia, jis, žiūrėkit, nu, čia kokia gilios tėmas, dėva, aš jau 5 valandas galiu kalbėti. Ir va tokiu keliai, ne, tai gerai, grįžtam prie Justinos, ne, jau papuolį uždavė klausimą, arba pasakė nuomonę. Reiškia, kad vyras dominuotų, reikia pradėti nuo džiaugsmo už jo pasiekimus. Jūsų realizacija yra vyro realizacija. Moters lygį nustato vyro lygis. Nu, supraskite dabar, žiūrėkite, jeigu partnerysite, tai ką, mano lygis lygus kaip moters mano pasiekimais? Nu, nėra, nes jūs nesusiklyjoja. O moterį taip, jūs sako, pas mane koks vyras, kodėl nes aš tokia moteris. Nu, žinau tą frazę, kur apie, ar ten, nu, yra ta kažką ten, Obama ar kažkur, sako, kad sutiko grupioką, kuris turi restoraną. Sako, matai, sako, būtų mano žmona, o ne Barack Obamos, tai tu būtum verslo, nu, verslininko žmona. Sako, ne, ne, tu būtum prezidentas. Nu, suprantat, ne, kaip yra. Čia yra esmė. Suprantat? Nu, žiūrėkit, prezidentų žmonos. Nu, sakykime, ne, kaip jos realizuotos. Nu kaip?
O tai yra moteriškumas. Tai yra tikras moteriškumas. Tikras moteriškumas. Ir aš kiek turiu draugų, kurios ten gražios šeimos, didžiuliai verslai. Būtent taip, ne kitaip. Ir partnerystiai, arba moteris dominuojantis, aš nematęs jokių pasiekimų. Pasakykit man, turit, pažįstat ką nors, kas man taip išys keista. Pasakykit, kas yra moteriška realizacija? O čia, kad aš kai vyras šneku. Nu, kaip aš kitaip būtų. O kas yra moteriška realizacija? Kad du gabalai į mėnesį, dvi štukos eurų į mėnesį. Tai ko, nu, ką jūs ten realizuojat? Ką, čia viskas? Jūs įsivaizduokit, kokio vyro potencialo uždirbti pinigų. Jūs sakytų, vyro lubos 2000 eurų mėnesį. Jūs sakysit, tą prasme. O moteris kas? Nu, parašykit, kas uždirba 5000. Ne viena neparašys. Ne, nu yra, kur pavirto į vyrus visiškai, ten Angela Merkel kokia nors, ne, ten ar kažką, nu taip, bet, nu, a ne, ten jau, aišku, nerti, bet iš esmės, nu kas ta realizacija, dėl ko jūs sakot, šeimos, savęs, motyvuoti vyrą, ne, ir šis daugiau visko. Nu kas jūs, nu eisit dirbsit stresas, agresija, prandat moteriškumą, davai, trumpesni plaukai, vyriški rūbai, ne, viskas, pas jūs viskas. Vakarais verti į pagalvę, bet jūs nusipirsit marsiuką leasingų, butelį leasingų ir jūs busit nepriklausom, man čia niekas nepaaiškins. To jūs siekia, moteris, toks tikslas. Čia viską, ką galite jūs. Ir tarp kitko, kadangi jūs stipresnis už vyrus, jūs dar ir vyrus nafikai varot iš šikną. Nu visiška. Jūs sėdite ant skuduras toks ir jūs su juo suniekinat jį, sakot, o pažiūrėk, aš kaip, tu čia ką gali. Suniekinat, suvarot jo pasitikėjimą savimi, nu mes silpnesni, nu taip yra, nu mes silpnesni. Faktas, todėl vyras jokių būdų negali prasidėti su netinkama moterimi. Jokių būdų, netinkama, ne tai, kad aš įvertinu kokias, ja, nu netinkama vyru, jinai gali, gal ten viskas ok, jinai ten kenčia, nežinau, eina, nežinau, ką tik daro, kiekvienas žmogus gali daryti, ką nori, jeigu nekenkia kitam. Viskas, vyro nėra. Tai va. Žodžiu, taip. Taip, o dabar laukiam komentarų. Pritarėt, nepritarėt, šypsenėlė, laikas. Ašarėlė. Ašarėlė, nesutinkat, nerašykit, nesąmonė. Pasidalinkit, kaip jums atrodo. Aš vis laukiu, kada nors, žinai, nu vis tiek, būna tu peržiūrų ten ir tūkstantis, ne, ir tiek laiko. Nu kada nors man parašytų iš kokios feministinės organizacijos. Nu, aišku, suprantama, kad nu, parašytų ir sakytų, ne, mes norim tave diskusiją pakviesti ir mes to įrodysim, kad vat, iš tikrųjų moteris bus laiminga, sveika ir graži ir ten visokia, jeigu vat jinai. Nu, iš tikrųjų būtų įdomu visai. Gal aš neteisus? Gal nu, ne taip yra? Tai aš laukiu iš jūsų pavyzdžių. Jevgenijau, tu neteisus. O ten vat, vyras dominuoja, jis ten daro, moteris ten džiaugiasi, jis ten uždirba milijonus, vat, jo aš tą matau. Bet žiūrėk, kiek yra pilna kitų variantų, kur irgi milijonai. Ten nėra. Tiesiog nėra. Ir dar blogiau, kad vyrai net nežino, nu vyrai ir moteris net nežino, vat to, ką aš pasakau. Net nežino, jie galėtų tai sukoreguoti pas save santykius, sukoreguoti. Ir pasiekti viską, ką nori, ir vaikam puikia, nes taigi mes pamatas yra kitom kartom, ką mes čia gyvenam, ką pabezdėti ir pasiskūsti ir numirti, tipo vieną kartą gyvenu, irgi propaganda ten gyvaro pastoviai, nu pažiūrėkit, ką jūs girdit, koks rautas eina pas jūs, kam nuo to nauda įdomu, ne? Tai va, todėl, nu tai važiuom toliau, ten pas mus gal tiemų yra. Taip, tai kol kas prieštaraujančių komentarų nematom. Simas jokauja, jog ieško būsimo prezidento žmonos. Nu, tai labai geras mąstymas. Na ir viena iš mūsų potėmių buvo apie partnerystę. Ir štai ir Laurynas kaip tik užduoda klausimą, tai galima jį ir pagvildenti. Žiūrėkite, nu, galima net šiame pasaulyje, kuriame tiek visokių atspalvių,
Ne, ir aš ten ne kokio LGDB, o tiesiog atspalio. Įvairiai tas pasaulis, įvairūs, kažkas traumavosi vaikystėje, o dabar ten super žymus. Tas pats Nikas Vujičius, ar kaip jisai be rankų, be kojų, bet yra super žvaigždė, ne? Pasaulis, nu, čia dėl to, kad mūsų pasaulis visas, štų nemiliardai žmonių, mes tapo mažų kaimų. Anksčiau mes žinome tai, ką mes matėme, nežinau, per langą, ne? Suprantat, gentys kažkokia, tai kaimukas, nėra nei interneto, nei telefono, nei televizorius, ir mes, nežinau, o dabar mes žinome viską. Ir mums tai rodo, kad tai yra, nu, tiesiog tai įprasta. Aš galiu irgi tapti bet kom. Ne, mes vis tiek esame apriboti mūsų aplinkos, mūsų žmonių, mūsų auklėjimo, mūsų vietovės, vis tiek esame apriboti. Ir todėl gyvendami ten kažkur, tai nesižeiskite ten prienuose, troboj, žiūrėdami per televizorių į kokį Iloną Maską, mums atrodo, ko, jūsgi toks pat, ne. Reikia suprašyti. Ir todėl, aš čia vedu prie Laurino to klausimo, ne, kad partnerystė, jo, kaip reikia analizuoti tai? Ne. Kažkur tai per teliką, per filmą, kažkokius padrikus faktus ir iškraipytą, nu, fragmentuotą informaciją, kad va, pažiūrėkit, du ten, nežinau, kažkokie tai ten odontologai arba teisininkai, vat jie abu, ir vat matot, jie gerai gyvena, ir jie vienodi, ir viskas sprendžia kartu. Tai yra feikas. Žinot, kas ne feikas? Jūsų realybė, kurią matote aplinkoj. Laurinai, prieš užduodama šitą klausimą, ne, aš dabar čia nekritikuoju, įmu šitą klausimą, nes čia turbūt daug kam iškylo, bet tik tai Laurinas uždavė. Pažiūrėkite aplinkoje, kiek jūs turite ilgalaikį perspektyvą, ne 30 metų, vat žmonės, jie partneriai, lygus, jie viską tarėsi ir daro kartu, jie vienodi, nieks nedominuoja ir jie turi nu, kažkokių tai pasiekimų gyvenime. Nėra pasiekimai, Laurinas, dviejų kambarių būtas, su kuriuo aš susigelda, ir darbas nuo 8 iki 6. Tai nepasiekimas. Tai yra gali visi. Pasiekimas yra kažką, nu, biškutį daugiau negu vidutinis žmogus. Nu, ką nors tokio. Nerasit nei vieno pavyzdžio. Visi kažkokių verslų atidarimai, kavinių, ten restoranų, kažkokių startolių, kažkas dar visada bus dominanta. Niekada nieko nesukurs partnerystėj. Bet ar jie nu, jeigu jiem tai tinka, jie taip auklėti, tokie žmonės sutapo, nu, sutiko, ir jiem tinka. Nu, jie taip supranta. Sako, aš nenoriu dominuoti, bet tai nenoriu paklausti. Ir mes su tokie, jie gali gyventi. Bet mesgi kalbam čia, kodėl šitie, ką mokymai reikalingi, kaip jūs galvojate? Ar pateisinti jūsų, ką? Nu, ką? Patvirtinti jūsų tą status quo, kad taip, kaip yra gerai? Ne, mokymai reikalingi, kad jūs išves kažkur. Jo, kažką proveržį padaryti. Nu, kam kitaip mokintis? Nu, gyvenu, kaip gyvenu. Noriu kažko naujo, noriu kažką pasiekti, ieško žinių kaip. Ir todėl mes čia kalbam tik tam kontekste, kaip kažką pasiekti. Ir todėl partnerystė pasiekimams netinkama, o gyvenimui tinkama. Nu, tai kaip, tai išgyvena ir visaip, ir be kojos, ir be rankos, ir be akies, ir kartais, man atrodo, daug žmonių gyvena be smegenų. Nieko gyvi. Tai va, tai toks atsakymas. Gerai, gal yra klausimų eterį, gal Viktorai turi klausimą kažkokį? Ne, šiandien Evgenijus įsivažiavo taip gerai, aš su visko sutinku, man tas, ta prasme, priimtina, tai tik reikia keistis ir judėti priekį, tai va čia, aš manau, dauguma yra žmonių problema, kad atrodo taip, kaip jiems yra patogu, bet ne taip, kaip jiems būtų geriau. Taip, nu, žinai, žmogus sako, aš nelaimingas, žinai, ir jis nesupranta, kad va čia gali būti pražastys, arba sakys, aš va negaliu, nežinau, finansiškai būti stiprus, arba, nu, uždirbti kažko, nesupranta, kad yra problema, nu, ten, kur kiekvieną dieną mes gyvenam su žmogumi, mes va šiandien kalbam apie santykius, nu, su žmogumi ir su žmonėmis, giminėjom, nu, nesvarbu, mes gi sąlytį turim, jie mūsų atakoja, mes jūs atakojam, nu, suprantat, jūs gi visiškai kitaip elgsitės, jeigu jūs gyvensit vienas ir jūs gyvensit su kažko, jūsų poligis skirsis, nu, tiesiog ne taip. Nors jūs auklėtas, tai vis tiek va taip pat atrodo, bet buvimas kito žmogaus keičia jūsų norus, jūsų svajonės. Kažkiek, nekeičia koordinatai. Tiesiog keičia. Nu, akivaizdu, nereiškia, tai yra įtaka. Ir todėl, jeigu jums iškyla, kad jums negana, kad jūs kažkas ne taip, jūs nesat laimingi, ten trūksta energijos, galbūt viena iš priežasčių, tai ką aš kalbu. Ok. Taip. Gerai.
Taip, Jurgita dalinasi, vat ką ir Viktoras kalbėjo, kad reikia dirbti su savimi. Taip, visiškai teisingai, Jurgita, taip, taip. Bet žinai, tą darbą su savimi irgi, žinai, labai daug manipuliacijų, kaip ir sakiau ten, žinot, tas. Atsiprašau, taip, visi suaugę tikiuosi ten, žinot, kvepuoti į vagyną, melsis dievam, ten pinigų srautai, eisiu ten, šiukšlės vakare negalima išmest, ne, ar ką nors dar, ne, tarkim, kai būna iki tokio anekdoto daina, kur tai pagrįžti namo, ai, tai mes pinigų turim pasirodo dėl to, kad vyras daug dirba. Nu, suprantat, nu, absurdas yra, ne, todėl čia irgi labai daug manipuliacijų. Kodėl? Žiūrėkite, daug lengviau parduoti mokymus arba idėjas, kurios nereikalauja didelio pokyčio. Kas yra lengviau? Ieškoti, augti kaip moteriai, jo, tapti gražesnė, daugiau energijos. Tai įeina daug labai dalykų. Ir išmintys, ir supratimas vyro, ir reikia suprasti, kodėl jis taip jaučiasi. Tarp kitko, vat, vyras, žiūrėkis, tarp kitko, irgi, ką turi vyras į moterį. Moteris turi stengtis, nu, turi suprasti vyrą. O vyras turi mylėti moterį. Jis negali suprasti moteris. O moteris turi suprasti, nes mes lininiai, nu, mes paprasti. Jo, suprantat. O ką reiškia mylėti? Gauti energiją iš jos. Jis ateina ir, gerai, suprantat? Jis nenori ateiti. O ten atin, oi, pas mane darbe problema, aš žinau kitas, o čia kažkoks bosas, aš ten gilin galiu. Jeigu jūs dirba darbe, kur yra viršininkas, kuris jūs gazdina, grasina ir turi jums įtaką, šitas viršininkas aukštesnis už jūsų vyro. Jūs vyro pradėt nekest, nes jisai nėra alfa jau, tampa beta. Viskas amen, santykiu. Nebus nieko. Jūs negerbėt jo, nepalaikot energetiškai. Jisai nieko nepasieks. Nu, čia daug tokių, nu, aš viską pasakosiu mokymus. Plačiai įsamei. Nes, nu, nusikau, mes čia 5 valandas sėdėsim. Čia ant tiek svarbu, jis neįsivau, tai gyvybiškai svarbu. Gyvybiškai. Ir dar ką pasakysiu, kad jūs neįsivaizduojat, kiek yra, nežinau, 1 milijoną gal yra žmogus, kuris adekvačiai išaugintas. O taip yra. Nu, 1 milijoną, jeigu nemažiau. Įsivaizduokit, reiškia, praktiškai nerealu sutikti iš karto žmogų ir dar kitko būti tokiu žmogumi, į abi pusės, sutikti vat, adekvatų. Reiškia, praktiškai visiems reikia dirbti su savimi. Nu, taip yra tokia realybė. Tokia yra. Taip yra. Todėl, Jurgita, ketinimai labai gražus, labai faniai, linkiu stiprybės. Bet reikia žinoti dar, kaip tai daryti ir nu, suprasti, pavyzdžiui, vienas iš kriterijų, aš manau, net 50% moterį reikia aiškintis, kas yra stiprus vyras, kaip reikia sujelgtis, kaip reikia, nu, ne tai, kad patai ką, suprasti jį, kokio poreikiai, ką jis nori, kodėl jis toks, ką mes darom, būdami moterim, vyrai vyrais, ką mes darom, tepiam ant savęs, aš moteris, kitap, moterim ir suprask mane, o mes vyrai, buki irgi, nu, silai, mes sakom, ne, tu mane suprask. Jūs pažiūrėkit, dar vienas trigeris. Nu, jeigu dominuojantis vyras, moteris, taip, šitą moterį imam. Vyras neturi klausti patarimų moters. Neturi pasakot apie problemas. Neturi skūstis. Kodėl? Žiūrėkit. A jūs einat pasakot savo vaikam? Kaip man ten kažką? Pasakot ar ne? Nu, ne. Kodėl? Nes jis silpnesni. Pagalbos. Mes neprašom per silpnesnius. Jie prašo pas mus. Nes mes stipresni dominuojantis. Mes einam pas partnerį didesnį, mokytojų, gūrų, jo kažką, ir sakom, nežinau, ką daryti, padėk, o ne pas mažesnį. Nes duodant tokį srautą, moteris įsigasta, jinai jaučiasi nesaugi. Tu ne alfa, hop, tavęs negerbė. Neduoda energijos, nepasiteikė. Ieško darbo. Arba kita. Nu, čia tokie paprasti dalykai, bet jie, nu, tiesiog taip yra sukurta. Tai va, ok, važiuom toliau. Gerai. Raimonda sako, kad ir moterims reikėtų žinoti apie vyrus ir reikėtų į mokymus kažkokius tokius, kaip paskui reaguoti į juos, kai jie grįžtų. Aš šito bijau, žiniasto, ir Raimonda bijau, kad negi man reikės kurti mokymus, tačiau dievo aš sugalvojau, kaip vadinasi, mokymai moterims apie vyrus. Aš apie moteris negaliu papasakoti, o apie vyrus. Nes, nu, moteris tai čia būtų jėkinga. Tai gal teks, nežinai, neįsivaizduoju. Bet čia tada darbais jau bus. Ne čia tik pavyriško mokymo. Nes aš kitaip, tai čia
Nes galbūt ten tiek nu, prieštaravimų bus, kad aš nesugebėsiu, nes matot, prieštaravimas yra blokas informacijos, nepamirškite. Jo, pirmas dalykas, kad priimti informaciją, žmogus turi būti jums nusaliginis autoritetas, tai yra, nu, jūs pasitikite. Antras dalykas, jis turi mokėti pateikti informaciją, kad jinai, nu, įeitų jūs ramiai, nu, seka, kad tai būtų logiškai, ne, žingsnis, op, nu, ok, ir jis lengvai, jo. Jeigu labai konversiška informacija, tokia, pff, kontroversiška, ne, jis blokas, nu, apsauga, todėl čia reikia pasiruošti, aš tikiuosi, man nereikės to daryti, aš tikrai nenoriu, nes, nu, tai yra, čia labai taip, būtų sudėtinga, ieškokit normalių moterų, aš nežinau, aš negaliu nieko parekomenduoti. Čia reikėtų taip, kad kažkokia moteris turėtų talentą kurti mokymus, neperpasakoti, ne kažką ten citatas rašyti Instagram ir fotkinti savo užpakalį. O tiesiog aš neįsivaizduoju, aš turiu tikrai nemažai draugų, kur vyrai realizuoti, stiprus, bet nu, tikrai jos nenori mokyti. Ir todėl galvosi toks dalykas, kad teks tiesiog rinktis eiti to sunkių kelių, tiesiog stengtis draugauti su tokiom šeimom, kur moteris tokioj pozicijoj, kur jūs norėtumėt jūs būti. Susiras, bendraut, pataikauti, sportuoti, simti jogą ten, nu, žinau, ką daro, ne, kavytės gerti su jom, kad būti tuo aplinku ir patruputuką jūs persusinksit to mąstymu, tą energiją, emociją. O taip viskas vyksta. Taip vyksta. Nu, čia tas sunkus kelias būtų, aš jau geriau, nu, mokymų 2-3 dienos, susirašėjai ten, susiradai save, testukų padarėjai. Nu, kaip pas mane būna, jo, taip stipru. Ok, važiuom toliau. Linkiu visiems surasti žinių. Gerai, turim tokią situaciją. Apkalbėjom, kad moteris moteriška, vyras alfa, bet kaip jai tapti tą gražią moterišką moterim be pinigų? Vis tiek reikia eiti dirbti, užsidirbti galbūt papuošalam, dar kažką, mersiukui, kaip čia rašo, o tai yra jau vyriška energija. Taip. Ir ką daryti to moterim? Ne, nu, tai paprasti dalykai, tai pirmas dalykas, tai kai tu žinai, jo, kad tai gadina, nu, gadina, greuna, mažina tavo moterišką energiją, tu saugojusi nuo to, ne, tu nueini ten kažką darai, uždirbi, pat pat to eini, užsiemi moteriškais darbais, ne, sakykime, o ne su vyriškų kolektyvų, į barą, iki gelbaumą, krepšinį pažaisiu, ne, ar ten į žygį, nes tai įtraukia, ne, tu įtraukia. Tai aiškis, tu saugojasi, tu nueini, tau kaip darbas, uždirba, o po to užsiemu savo moteriškumo, ne, ir augi kaip moteris, kol tu nepradėsi, nu, tapsi tokia, kaip vyrai matys ir matys, kad kiek gauna daug iš tavęs grožio, supratingumo, jo, to pajutimo tokio, gebėjimo pamotyvuoti, sakyt, wow, tu kietas, nerealiai, ten fainai, ten tu gali daugiau, ten jis ką nors sudvėjoja, sakai, ne, ir jis nori būti, ne, nes jis jaučiasi gerai, jam yra malonu, moteriška energija švilniai, jinai mikšta, jinai lankstinė ir jis nori būti. Jo, suprantat. Ir tada gaunasi tie mainai. Nori būti su manim, padarai kažką dėl manęs. Nu, akivaizdu, ne? Akivaizdu. Mes visada, nu, ieškom tokių kaip resursų, ne? Resursų. Moteriai resursas yra vyras. Koks? Materialus. Moteris yra vyrų resursas koks? Psichinis. Nu, psichinis. Mūsų kažką reikia psichinį, ne tai kaip dažniausia dabar, net ten iškvaršino galvą, reikia nueisi draugai salaus užgerti, palsėti, ne, ne, ne. Psichinis tai yra, kur tave nuramina. Tu grįžti su stresu, išeini iš namų, vėl nori mūšį ir jie atsikilisi, kai noriu, ne? A būna, kad ateini ir galvo, o kur tu buvai, ką tu, nu, supranta. Nu, tai vat reikia tokių būti resursų, tada vyras bus jums resursas. Kaip tai pasižymi? Paprastai, pradžiūrėt, su tavim gerai. Su tavim ten, nu, nežinau, ramų, tu net motyvuoju, aš tavęs noriu, ne, ir taip toliau. Tai yra, reiškia, viskas. O paskui natūraliai gaunasi, tokiai, nu, aš noriu daugiau manęs, aš dirbsiu pusę etato. Bet, nu, pas mane, ne, ten, būtas, būstas dar, natūraliai, viskas natūraliai vyksta. Tiesiog visada žiūrėkite taip, moteris, tai yra tokių moterų, kur, nu, tarkim, 9-9, visi vyrai nori būti. O yra moterų, su kuriais niekas nenori būti. Yra vyrų, kur, ten, nežinau, visos moteris, nu, saliginai, nesuprant, nu, gerai, ten, milijonai moterų nori būti, ne? O yra, kur nenori būti. Nu, tai, vat, kas? Viskas nesudėtinga. Reikia būti tokių žmogų, su kuriuo nori visi būti.
Bet čia pavojus yra, žiūrėkit, visur yra nepataikūnų. Nes pas musgi kaip. Jo, tu geras sunelis, kada tu klausai namus. Kada tu darai, ką sako mama. Arba auklėtai. Auklėtai paskambino ar pasakė, tu nesėdėjai taip rankytės sudėjęs. Nes mums, suprantate, niekada niekas, jums visiems, moteriams vyrams, niekada nerūpėjo, ko jūs norite. Ne vienam žmogui. Nu ir dabar gal net niekas rūpė. Niekam. Bet dabar tai ką dabar, vert kampukę? Ne, reikia sakyti, okay, bet ar bent turiu sužinoti, kas man, ko aš noriu. Žmonės apie save net nežino. Net apie save nežino. Ko aš noriu, ne? Net apie save nežino. Kodėl? Nu, aišku, iš kodėl, nes nu, niekas nemokino, bet dabar tai jūsgi gali sužinoti. Jūs gali dabar savo pasakyti, atsakyti, aš noriu va tai, aš noriu dominuoti. Arba aš noriu, kad vyras va, pasirūpintų. Ir aš suprantu kainą to. Jeigu būsiu glušo boba, nepykit, ne? Jis mane paliks dėl kažkokios neglušos bobos. Prandat? Ir jeigu aš būsiu glušas dėdas, jo, glušas, kuris ten kvaršins galvą žmonai, skūsys ten, ten kaltins visus, ten koks pasaulis nesažiningas, kaip čia man nedamoka atlyginimo, kokie visi idiotai, mane irgi pakeis. Nu, akivaizdugi, ne? Nu ir viskas. Viskas jūsų rankos. Važiuom toliau. Turbūt viskas ir pas mus bus. Publika. Mes tik pradėjom. Kažkokių klausimų daugiau ar situacijų aš nematau. O tie pas mus kažkaip trys temas buvo, ne? Santykių, partnerystė ir kas dar buvo? Buvo dar tokia potėmė parinkta, kas svarbesnis šeimoje. A. Ne, nu čia iš tikrųjų labai gerai. Tarp kiekų norėjau tai pasakyti. Čia irgi labai išdarkyta. Nu, žiūrėkit, kaip būna kas. Šeimos galva, vat man tas, aš pradėjau kalbėti, bet paskui ten, kad iš tėmos neiškreisti. Tai dabar mes grįžom ją, žiūrėkit. Šeimos galva yra ta, kuri moka kažką geriausiai. Yra sąlygų, kada tai moteris. Yra sąlygų, kada vyras. Iš kur tas bukumas? Šeimos galva, tai tas, kuris ten. Nu, čia bukumas. Yra tam tikros sąlygos, yra kriterijai, ne? Tvarka, grožis, ramybė, ten saugumas namie. Yra moteris galva, namie moteris galva. Supranta? Ir tarp kitko vyrai daro daug pažeidimų. Pažeidimų, nu, jo. Jie ateina pradaiškinti daryti tą, kodėl. Čia yra moteris tvirtovė. Nepatinka, kaip moteris veda tai, nebūkit su tą moterim, bet nelyskite. Suprantat, kaip ir vyra renkatės. Nu, vyras nenori, jam kempienkis gyveno su mama ir žaidžia žaidimus. Nepadarysit jūs nieko iš jo. Jeigu jūs norit kartu žaisti ir gyventi pas jo mamą, puiku. Priimkit žmogų, kokius jis yra. O pas mus kažkokias, galvoja kažkokias, nežinau, sulūžė kažkokias ten, nežinau, neįsivaizduoju, kas ten vyksta. Ir gaunasi va toks neadekvatumas. Ir todėl galva yra ten, kur jinai, nu, galviausia, nu, kur jinai tą moka geriausia. Tai, pavyzdžiui, kaip moteris elgiasi su vaikais. Joks vyras nemok, niekada nemokės. Ten neigėjus nieks niekada nemokės, kaip jinai supranta, jaučia empatiją, ne? Ar dabar tai automatiškai moterį padaro geriausia pasaulyje mama? Ne. Aš jau, kad ne. Bet jinai geriau tai moka. Kaip ir vyras medžioti mamutus, moka geriau už moterį, ne už bet kokią moterį, bet ar tai padaro geriausiai pasaulyje, nu, vat visi vyrai, ten 4 milijardai vyrų, ir jie, ne, bus kažkas super, kažkas galas, oloj, ten tą, nežinau, peilį, lanką ar kažką, jo suprantat, bet vis tiek jisai bus geresnis. Tai reikia ir žiūrėti, va tai. Bet čia reikia laikyti savo, nu, savo prigimties. O mes pasiklystam. Moteris, vyras pabando būti silpnu. Hop, moteris jam padėjo. Jis pabandė pasiskus, hop, gavo pagalbą. A, jis ten kažkur žiūri taip, fū, nu šiaip ir realiai. A, palauk, a tai ko tu nenusimėti ant būto? A tu čia girgi išsimesk, o taip, ir jis, bet jis kai vyras degraduoja. Nu suprantat, jis nekyla. Nu, logika, ne? Moteris atviršiai gali padaryti, ne? O eisiu kažką paralizuosiu save. Hop, hop, hop. O paskui, ko nepaim pinigus? Už jogą, už mokymus, už kokią tapybą, už koinių mezgymą. Ne problema. Gali paim, kodėl ne?
Bet pato jinai įsikinko ir paskui jinai jau, o ko tu man aiškini, aš pati sumokėsiu. Hop, vyra pažemina save, atrodo išaukština. Paskui kažko, nu gerai, aš ir vėl, ir ganosi kas. Man būna labai tokia gera frazė. Jo. Gyveno vieną kartą, pras mus būtų pasakos tokios vaikam, gyveno vieną kartą du realizuoti nelaimingi žmonės. Va čia tai būtų pasakas, vizduojat. Du realizuoti ir nelaimingi žmonės. Ja, aišku, aš suprantu, čia tiek yra niuansų, ne, moteris sakys, tai jeigu aš atiduosiu visą savo energiją, grožį vyru, ar jis mane nepalys, kaip aš pasensiu. Nu čia milijonai pas jūs klausimų. Milijonai klausimų. Ir pateisinimo, kodėl nereikia taip daryti. Bet žiūrėkite. Gamta neapgaus. Gamta neapgaus. Yra kaip yra. Taip, moteris bijo pasent. Taip, jų reitingas vyro kise krenta, faktas. Taip, vyro reitingai laikosi ilgiau. Kodėl? Nes jo reitingas ne kūnas. Statusas, pinigai, taip toliau. Jo, suprantat, taip yra tokio faktai. Nu, ką padarysit? Jūs turit kažką, nu, ne jūs, bet taip, ką, pasaulio jūs apgausit, kažką, nu, kaip, jūs galvojat, matot, aš nežinau, matot, man pasisekė gera karma, aš geriau vyrų, aš dėl to labiau džiaugiuosi, nepykit, nežinau, nu, kaip ir moteris pažiūri, kaip ir likti faina būt, viskas jai, ne, jeigu, aišku, jis to nori, bet man kažkaip atrodo vyrų fainiau būt, nežinau, man daugiau patinka, tai, nu, tokia yra realybė. Dabar, nežinau, aš, va, jeigu taip pažiūrėt realius kažkokius dalykus, ne, neišvengsi to, kad, nu, žiūrėkit, nu, imam realiai, ne, tarkim, jūs atiduodat savo jaunystę, grožį, ten, nu, sakykime, moteris taip kažkodėl taip jos taip masto, iš tikrųjų, tik jos gyvena gyvenimą, kaip, nu, ir gyvena gyvenimą, ir jeigu jas netiduos, jos vis tiek pasens. Nu, kai jos bus vienos, tai ką, jos nepasens. O dar ne faktas, kad realizuosite, ne faktas, kad ten praturtėsit. Nu, kas bus, ką pas jūs? Amžius sustos. Tu vis tiek taip pat. Bet kokia džiaugsmo, palaimė ir jo, harmonija jūs galit patirti. Nes gyvenimą mes gyvenam. O tai irgi mūsų nemokino niekas procesų. Kodėl turtingų tėvų vaikai nesugeba pasiekti? To, kad jie viską turi iškart. Jie nesupranta, kas yra procesas. O procesas yra, žiūrėkit, kas yra strateginis mąstymas? Sakysiu, ne? Kodėl žmonės nepasiekia, nu, vyrai, vat, nepasiekia, infantilus vyrai, infantilus, ne? Jie nesupranta, kad dabar man skaudo, o po to yra rezultatas. Jie nori iš karto dabar. Jeigu skauda, aš nedarysiu. Ir čia atsiranda infantilumas. Aš nemotyvuotas. Tai yra nėra strateginio mąstymo, blogas aukimas. Iš tikrųjų, man skauda dabar, sunku, skauda, o po to aš laimiu. Todėl būtina sportas, nes sporte tu, kad laimėt varžybos, tu ten ne vienus metus tu turi, jo, į tau susiformuoja. A, sėkmė įmanoma, jeigu bus procesas su, nu, pastangom. Nu, čia jau baziniai tokie dalykai. Baziniai dalykai. Aš esu santykio BC pasakoju, ką santykio BC nepraėjo, ten nerealūs mokymai, dabar ginolda kosminė pas mus gyptas, jo, Black Friday, penktadienis tas. Tai jūs čiupkite, jeigu ką. Nu, ai, pas santykius, tai astiu įdėk. Taigi santykių tema. Nu, žodžiu, matot, kiek yra žinių, kurios pritaikyti nuo šer dabar, kurias keičia jūsų gyvenimą, atitinka jums reikia lašas po lašą į save, tai įlašinti, nežinau, čia susileisti tai ir savyje turėti. Ar bus sudėtinga? Nu taip. Ar duos rezultatą? Neįtikėtina. Jūs iškart skirsitės nuo visų kitų žmonių. Daugybė žmonių norės su jumis būti. Čia faktas. Neįmanoma kitaip. Jūs ir moteriškai, ir vyriškai pradėsite vis daugiau dominuoti. O dominavimas yra prigimtinė žmogaus teisė. Tai yra dominavimas, duoda visus resursus ir visą laimę, visą saugumą, visą tai dominavimas. Ne pasiaukojimas, ne susimažinimas ir susižeminimas. O būtent dominavimas. Tai yra, nu, kilti į viršų, evoliucijos, ten, piramidė ir taip toliau. Taip yra. Ant to stovi visa mūsų civilizacija. Progresas, dominavimas, augimas, tai yra stovi civilizacija. Ir jūs nieko prieš tai nepadarysite. Nieko. Aš kalbu vėlgi apie sveikatą, energiją, laimę, pasiekimus. Išgyvent galima, bet kaip? Išgyvent, iš pašalpos galima. Bet ar tai gyvenimas? Gerai, manau, kad jo, čia mes taip įsijautėm, o, bet žmonės įsilaikė, tai manau, kad aktuali tema. Tai tada aš ką, atsisveikinu, buvo smagu.
Jeigu nėra klausimų kažkokių, Astė, vieną gal dar užtvirtinimui, Rytis rašo, tuoj pasidalinu klausimą. Mhm. Uždėsiu ant ekrano. Mhm. Tai va tai, ką tu pasakoji, ar tas moters palaikymas vyro užkeltiem tikslam ir abipusis požiūris į gyvenimą gali turėti įtakos ilgalaikiam santykiam. Ir tokiu atveju, ar jie bus... Aišku, taip, labai geras klausimas. Čia šitame klausime yra atsakymas. Kodėl? Pagalvok, jeigu tau žmogus padeda pasiekti nu, tikslus, tai ką tu jį nenorėsi, bet jam nesvarbu, kiek bus tai moteriai ten ar nu, vyrui. Metų tu nepaleisi, jeigu tu su ją nu, pasiekiai. Nu, tai kaip, jūs suprantat, va, biškį tokia būna paranoja. Taip, va ten, žiūrėkit, jūs daug girdėjote. Tokių dalykų, kai kokio nors ten televizijos laido, ar kur nors sėdi tokia kažkokia ten pripusta silikono babelka, ane, su visur pripusto, ir skundžiasi, kai vyras susirado jauną. Kaip jūs galvojate, vat žiūrite su ją, ir norėtų bet koks vyras su ją būti? Ne. Tai todėl paliko. O ne dėl amžiaus, o dėl kažko. Tu, kad jinai tapo nepakenčiama. Suprantat, jinai pasikeitė. Jo, dėl savo kažkokių problemų, gal jis pradėjo galvoti, aš sena, negraži, tai, bet čia jos problema, ką man apie tai galvoja. Negu jūs galvojat pas vyrą kažkeliniuoti ir patėjo jai 43, tai vyra, aš pradėjau matuoti, nemato vyrai to. Pažiūrėkit, kiek yra skirtingų žmonių ir jūs pažiūrėkit, yra pilno žmonių, kurie jums šlykštus, o kiti žmonės jos įsimylėja. Tai apie ką mes šnekam? Tai reiškia, tiesiog žmonės pasikeitė, kaip ir žmogus gali būti ir vyras dėl kažko, nesvarbu, aš dabar nesakau, kad tai kita pusė, jį privert, nesvarbu. Gi būna ir atvirkščiai, vyras buvo energingas, net ten darė, siekė, bet čia pasidavė, čia tokas, aplinkačiai, įsigando, čia nepradirbo ir jis tapo mėmė. Ir ką dabar pasakyti, va, mane paliko, ir aišku, vyras sakys, tai kad pinigų nėra, surado turtingesnį, ne, tu tapai mėmė, tu tapai silpnos, tu tapai beta, tu tapai neįdomus. Tai be abejo, gal ir moteris taip įtakoja, galbūt, ne problema, bet aš nieko apie tai faktą. O mes taip konsultuojam, tipo, pasenau, kas pasenau, todėl sako, čia taip nepriimkite, čia smūkiškai tą informaciją. Jo, nes šou ir realybė yra skirtingi dalykai. Todėl varytis labai gerai ir paklausė ir taip pat atsakymas yra faktas, kas su žmonėmis, su kuriais mes artėjame prie mūsų svajonių, mes niekada neįsiskirsim, niekada. Tai yra nelogiška. Suprantat, kaip nelogiška. Bet jeigu tas žmogus ar žmonės nutrukdo man pasiekti to, ko aš noriu, arba nepadaro mane laimingu, nu tai nesvarbu, tai aštuoniolikienė, aštuonlikinė ar aštuonlikinis, nesvarbu. Suprantat, ir čia labai primityvu, ir aš nežinau, iš kur toks bukumas toks yra, vat pasensiu ir aš niekam, toliau reikia daryti karjerą, būti nepriklausomai ir... Visą gyvenimą kentėti, gyvens stresę, aš apie moterišnikų, agresijų, kad paskui ką? Kem 5 apie 55 metų turėti nuo savo butelį rajone. Čia viskas, kaip viskas, o čia toks tikslas, čia saugumas. O čia yra manipuliacijos, kieno darbdavių, valstybės, mokesčių, kad jūs eitumėt ir artumėt ir mokėtumėt mokesčius. Sveikinu, emancipuotos. Va taip. Viskas, nuo manęs tiek. Tiemos amžinos, džiaugiuosi, kad taip pozityviai reaguoja, tikiuosi, kažką pasisėmėt, susitiksim vyrai vyriškose mokymuose, o moteris, prašau, santykių BC su Black Friday super nuolaida. Ačiū Astijo Viktorai, nu jūs nežinau, kažką gal papasakosit, aš atsisveikinu visiems gerą vakarą ir laimingų santykių. Iki. Ačiū, Evgenijau. Taigi, turėjome tikrai įdomų vakarą. Nuostabus Evgenijus ir jo išmintis, tai visus vyrus kviečiam į stovyklą, šiandien dar galioja sumažinta kaina, nuo rytojaus bilietai brangs, lieka vos kelios dienos, startas jau penktadienį, plačiau apie mokymus yra nuorodoje, jeigu turite klausimų, parašykit, klauskit, užduokite juos, trumpai mokymai vyks ir gyvai Birštone ir transliacija tiesioginė internetu, tai tie, kas negali būti, ar negali dalyvauti, ar gyvena užsienyje, ar dar kažkokios situacijos, tai galėsite matyti, užduoti klausimus internetu. Jeigu negalėsite, jau
ten kažkas atsitiks, atsiųsime jums įrašą visų mokymų. Tai ne problema, galite įsigyti ir sudalyvauti, klausimus surašyti, paskui atsakysime vėliau. Arba dar nuostabus dalykas yra tai, kad visi, kas dalyvauja Aliansų mokymuose, mes jūs pridedam prie Telegram grupės, kurioje galite vėliau užduoti klausimus, kaip jau taikote tą žinias, kaip einat savo gyvenimo keliu, realizuojat save, iškyla situacija, jūs galite parašyti, užduoti ir Jevgenijus yra toj grupėje ir jums atsako. Ir dar eilutė pačioje bėga, matote, jog Aliansų parduotuvėje taip pat yra Black Friday, juodasis penktadienis, tai turime daugybę įvairių nuolaidų. Pasinaudokit jomis, įsigykit savo reikalingus mokymus, na, o jeigu kyla klausimų, ko tiksliai jums reikia, tai susisiekit. Tiek pačioj parduotuvėje yra galimybė parašyti čia žinutę, tiek galite rašyti info at Aliansų, galite man asmeniškai parašyti arba Viktorui, arba į Aliansų puslapį parašyti. Žodžiu, yra daugybė kelių, kaip mus rasti, pasiekti ir mes būtinai parekomenduosime tai, kas geriausiai tinka jums. Mokymai yra apie emocinį intelektą, apie asmenį tobulėjimą, apie santykius, apie grožį turim, apie kūno gerovę, apie realizaciją, apie pinigus, kaip uždirbti daugiau verslo, bet, žodžiu, yra tikrai daug visko. Yra mokymai ir vaikams, yra mokymai jaunimui, gyvenimo strategija, kaip įeiti, galbūt turite vaikų abiturientų arba pats esate studentas moksleivis, tai žodžiu, pasižiūrėkit, išsirinkit ir įsigykit ir auginkit savo asmenybę. Tai ačiū, kad buvo šį vakarą su mumis, lauksime jūsų klausimų ir pasimatysime kitose transliacijose arba mokymuose. Tai gražaus visiems vakaro. Iki, Viktorai. Ačiū. Ačiū visiems ir iki. Ate.